Labadiena, sveiki atvykę į TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynę. Šiandien Kėdainių Nevėžis priima Utenos Juventus. Ketvirto laiko pabaigos. Vytautas Šurskis stato užtvarą Čepukaitis. 2-2 kaip iš natų. Vytautas Šurskis ir Šurskio metimas sudėtingas yra taiklus. Ir dabar žaidžia trečioje, taigi lengvuoju krašto puolėju, bet sugeba atkovoti daugiausia kamuolių. Džemaras šiek tiek aukštesnis už Tonį Prostraną, kuris atlieka perdavimą į kraštą ir čia po krepšiu prasidės. Taip pat šiandien 17 valandą Alytaus Dzūkija priims Klaipėdos Neptūną. Metimas iš toli. Truko kryžminiai kelio raiščiai ir vis čia koks blokas. Ovidijus Galdikas. O kalbant apie jaunąjį Aldą Gedeiką, čia dar vienas blokas ir vėl Ovidijus Galdikas. Simonas Kymantas gauna dar vieną stogą iš Ovidijus Galdiko. Jau atgal Eronui Bestui. 10 sekundžių lieka, Besto metimas yra taiklus. Ignas Vaitkus. Ir Vaitkus iki galo blokas Vytautas Šurskis. Petrilevičius, Petrukoniui ir čia jau bejėgis Kumelis. Dar viena klaida, Kumelis turbūt gali būti keičiamas, o čia dėjimas iš viršaus. Rungtynėvo Pernų ekipoje dabar, čia prasižengia savo komandos draugui Tony Prostranas. Meta iš 3 taškų zonos ir 3 taškai. Kluba tokių šiose rungtynėse yra 3. Praranda kamuolį Prostranas, greita ataka ir 2 taškai. Netaiklus Prostrano metimas ir Rutavičiaus rankose kamuolys, vėl greita ataka. Vaitkus, 3 taškai, ketvirtoje kelnio pabaigos. Ir Juventus turi 21 taško pranašumą. Ir dėjimas iš viršaus. Gražus perdavimas. Kiek daug šių rezultatyvių perdavimų dalyje, bet šiandien beje yra atlikęs 8 rezultatyvius perdavimus Prostranas. Vėliau galime ir dabar galime pamatyti aikštėje, jeigu Antanas Sirikai Nevėžis bando kovoti iki galo, bent jau sumažinti deficitą. Čia dėjimas iš viršaus. 11-12 pergalė, 10 pralaimėjimų liks. Nevėžiui tai bus 17-asis pralaimėjimas. O Nevėžiui tiesiog užuota pralaimėjus šias rungtynės. Primenu, kad dar vyksta dvejos rungtynės, kurias galite stebėti. Rytoj taip pat dvejos rungtynės. Ir žinoma, vasario 18-19 dienomis į Vytauto Karaliaus Mindaugo taurės turnyras.